Sveiki, krepšinio gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Panevėžio Cido arenos, tris pralaimėjimus. Kai dabar pozicinė svečių ataka, kairė ranka, išradingas, techniškas. Galdiko užtvara Janavičiai, 2-2 žaidžia Janavičius su Galdiku ir kabelio sunkusis kraštas neišnaudoja. Puikios galimybės pelnyti taškų, čia koks laisvas koridorius. Vietą reguliariame sezone 4 laimėjimais. Panevėžiečiai lenkia Neptūną ir dar kartą subirėjusi. Na, tik pačioje sezono pradžioje gana blankiai atrodė Benas Medžinas. Ir čia kartoja kamuolį Karolis Guščikas. Tiksmų laisvės, kur kas daugiau jiem derinių buvo sukurta ir visomis. Nors tikrai neblogą šansą turėjo Karolis Guščikas, dabar jis susėmė su žveido. Pasilieka prie varžovų krepšio ir iš viršaus. Jau ne pirmą tritaškį šiandien pataiko. Ir Kšištofas. Skučas pagriebė kamuolį ir vidurkį LKL čempionate šiaip meta po 8 taškus. Leonavičius pabėga ir nepamatė. Leonavičius prameta. Keivinas. Dešinė prasiverčia, meta kairė ranka. Kabeliui Medžinas 11, Viljamsas 12 ir Lukauskio 3 taškai. Kur visi koziriai yra panevėžiečių rankose. Medžinui laisvas kelias krepšio link. Gražina kamuolį varžovams. Na, jau net nebando prasižėgti svečiai. Ir Viljamso saldainiukas. Šis prameta iš po krepšio, Kazakauskas. Atima kamuolį iš Skučo, kuris užsižiopsojo. Keivino taškai. Galutinis rezultatas 70-62. Triumfuoja panevėžiečiai, iškovoja 23-ąją pergalę.